NBA lygos Teksaso valstijos ekipų fanų laukia nepakartojamas derbis tarp Houstono Rockets ir Dallaso Mavericks. Iki pat rungtynių pradžios melsime krepšinio dievų, kad jie leistų mums išvysti rungtyniaujantį Donatą Motiejūną. O intrigos ir kietos kovos prašymai tikrai nebus reikalingi. Sausio 24 dieną sekmadienį, 22:30, Teksaso derbyje. Houstono Rockets prieš Dallaso Mavericks tiesiogiai. Tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.